Vėlyvas labas vakaras visiems, kas mane klausote. Trumpai pakalbėkime apie Lietuvos krašto apsaugą. Teisingiau apie Lietuvos krašto apsaugą kabutėse. Kada pasižiūri tos skaičius, mes matome tik tai vieną dalyką. Milžiniškos lėšos yra išleidžiamos tam ir kada pasižiūri tos pirkinius, ką jie perka, supranti, kad tiesiog yra leidžiami pinigai vėjų, jie yra taškomi ir jokios apčiuopiamos naudos jie neduos, visi tie išleisti pinigai eina į unitazą. Ir liūdniausia yra tai, kad paprasti žmonės negali nieko pakeisti, adekvatų žmonės negali pakeisti, aš negaliu nieko pakeisti, ką aš galiu tik tai apie tai kalbėti, bet pasižiūrėjus į rinkimų rezultatus, beveik milijonas Lietuvos piliečių, o tai yra apie 40% balsavo už karo vanagus. Ir po to prasideda tie mekenimai, kad komentaruose mes nebalsavom už Gitaną Nausėdą, mes nenorėjome, kad ta prezidentė taptų Ingrida Šimonytė, ir tai kartojasi kiekvieną kartą, ir tas pats buvo ir po pirmųjų Nausėdos tų rinkimų, kada Nausėda tapo prezidentu. Tas pats įvyko ir dabar, politinės juodos technologijos, ir mes, jeigu manęs paklaustų, kame reikalas, kodėl mes negalime laimėti, tai aš atsakyčiau, kad mes pralaimime informacinį karą. Mes nežinome, kaip pasiekti žmonių protus, mes tingime dirbti, mes iškeliame savo asmeninius interesus aukščiau visuomeninių, visa tai yra suprantama, nes kiekvienas iš mūsų turi gyventi, turi asmeninį gyvenimą, o tame informacinėme kare reikia labai daug laiko, sveikatos ir resursų. Čia yra ne kaip priekaištas, bet kitiems nepriekaištas tiems, kurie kažką tai daro, bet tiesiog yra objektyvus toks pastebėjimas ir va tokia yra tiesa. Na, kokia mano mintis šiandien būtų, aš pasižiūrėjau į tos skaičius keletą metų statistiką, kiek pinigų taško Lietuvos administratoriai. Aišku, ta kreivė kyla jau labai senai, sumos didėja, išleistos sumos gynybos biudžetui ir procentai nuo BVP, bendro vidaus produkto, didėja, žodžiu, kreivė kyla su kiekvienais metais aukštyn, taip kaip ir Lietuvos skola vis didėja ir ateista diena, kada faktiškai Lietuva negalės net išsimokėti procentų ir tos finansinės institucijos ar bankai, užsienio bankai, kurie skolina tuos popierinius pinigus ar skaičiukus kompiuterio ekrane, perims visus likusius Lietuvos aktyvus. Tai, kas yra užstatyta vekseliuose, vertybiniuose Lietuvos administratorių popieriuose. Na, aš atsiverčiau pirmą puslapį, Lietuvos krašto apsaugos ministerijos puslapį, ir vien tik tai pranešimai, pirkiniai, ką nupirko, už kiek nupirko, ir čia yra informacija, tik oficialiai informacija. Aš manau, kad vyksta ir daugiau dalykų, kurie yra neskelbimo visuomeniai, tai yra slapta informacija, aš neturiu prieimo prie slaptos informacijos. Ir mes susidarome nuomonę apie tuos pirkinius tik tai iš viešų šaltinių. Mano šaltinis yra oficialus Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerijos puslapis. Na, pirmas puslapis ir vien tik tai antraštės pirkiniai. Krašto apsaugos ministerija perka oro gynybos sistemas MS HORAD. Na, ir perka iš švedų 147 milijonai, tokia yra sutartis, tos
tos oro gynybos sistemos, kokius jūs galite paskaityti patys, čia aš neužsimsiu tom. Žodžiu, va tokia suma 147 milijonai ir žmonės tiesiog priprato prie tų skaičių, tie skaičiai nieko nesako, lyg tai netiesiogiai žmonių kišenės yra išimama, tai iš Lietuvos biudžeto, o kas yra Lietuvos biudžetas, ar paprasti žmonės gali kontroliuoti Lietuvos biudžetą, ne, Seimo nariai tai daro, ar gali Lietuvos žmonės išsirinkti savo tinkamų žmonės, ne, jie yra nepajėgus, maksimum ten gali prasiveršti porą žmonių, kurie nedarys Lietuvos politinėme gyvenime jokio skirtumo ir tai dar klausimas, ar tie du ar trys žmonės tai darys. Tiesiog yra tokia kloaka, juoda skylė ir realiai čia mes galime kiek norite kaltinti Lietuvos administratorius, bet esmė yra, kad Lietuvos žmonės atveda tuos administratorius į Lietuvos politinį valdymą. Kita antraštė. Čia prie skyriaus įsigijimai ir infrastruktūros plėtra. Krašto apsaugos ministerija perka įvairių tipų dronų ir mes atsidarome. Čia vėl paklodė, iš kur perka, už kiek perka, galime paskaityti. 36 milijonai. Dronai jau bus pristatyti šį rudenį, likę 2025 metais. Skubos tvarka perka, skubos tvarka ir labai jie jau intensyviai ir skubiai kažkam ruošiasi. Na ir patys galite paskaityti, jeigu jūs domina tos tų pirkinių detalės. Taip pat keičia jie įstatyminę bazę, nes visi tiems pirkiniams skubos tvarka turi būti kažkokie tai įstatymai, tai yra ne problema, kada turi Seimo kišenėje, tos įstatymus gali greitai parašyti ir viskas atrodys labai labai legaliai. Va, Liepos 3 antraštė, vyriausybė pritarė nutarimui dėl gynybos ir saugumo pramonės įstatymo įgyvendinimo. Dėl gynybos ir saugumo pramonės įstatymo įgyvendinimo. Aš tikrai nenoriu skaityti to įstatymo, jį nagrinėti, čia jį pateikti visuomeniai. Tai yra faktiškai laiko gaišinimas, tai yra beprasmiška. Kas iš to? Juk vis dėlto daugiau, beveik milijonas Lietuvos piliečių balsavo už karo vanagus ir va, ta valdžiukė, tie Lietuvos administratoriai, apie kuriuos aš kalbu, jie atstovauja jų interesus. Tie, kurie neturėjo savo kandidato, tie nebalsavo ir gerai padarė ir va, turime va, tokiame situacijoje kažkaip taip gaunasi, kad tas tikrasis kandidatas nepasirodo, neiškyla, o jeigu jis pasirodo, tai pasirodo gali būti feikinis, gali nuvilti daugeliu savo elgesiu ir savo pasisakymais. Ir o visos tos politinės partijos, lygtai 17 politinių Lietuvos partijų dalyvavo Seimo rinkimuose, yra vienos prie vieno. Beveik visos politinės partijos turi įrašų savo programuose dėl NATO, dėl Europos Sąjungoje, todėl apie tas politinės partijas kalbėti, ieškoti grūdų mėšlę, tikrai tai yra laiko gaišinimas. Na, einame toliau, apie ką aš norėjau pasakyti. Kita antraštė, premjerė ir krašto apsaugos ministras apžiūrėjo atnaujintą Birutės Ulonų bataliono infrastruktūrą ir pagerintą sąlygas kariams. Viskas yra gerinama Lietuvos kariuomenė, yra milžiniškos lėšos investuojamos ir visos kitos sritys merdi, švietimas, medicina, tiesiog merdi ir ką mes turime, turime va tokį gyvenimą Lietuvoje, kada ir mokslas tampa mokamas ir medicina tampa mokama, už viską reikia mokėti ir tikrai su tom lietuviškom algelėm, net ir užsienį dirbant algelėm, tikrai yra labai sunku išsilaikyti ant paviršios. Ir čia ne kažkoks tai virkavimas, čia tiesiog yra objektyvi tiesa
Ir tas tos replės vis labiau labiau spaudžia Lietuvos žmogų ir bet Lietuvos žmonėms, kuo daugiau jos tratina, dulkina, tuo labiau jiems yra geriau ir jie, kaip sakoma, atiduoda balsą už savo skriaudėją. Čia yra jau psichologų tema. Na, einame toliau. Antraštė po antraštės bus teigiami du nauji Lietuvos kariuomenės poligonai Tauragės ir Šilalės rajonuose. Kiekviena antraštė, kiekvienas straipsnis yra tik tai karinių tų žaisliukų pirkimai, poligonų plėtimai, poligonų nauji steigimai. Jau apie tos poligonus aš esu kalbėjęs ir einame toliau. Birželio 19, evakuaciniai tankai, Bergen Panzer 2 pristatyti Lietuvos kariuomenį ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Na, atsiverčiau aš šiandien lentelę ir žiūriu, kiek jie vis dėlto išleidžia pinigų. Čia duomenys nuo 2015 metų, jie čia labai gudriai rašo, skliausteliuose parašyta, kad sumos parašytos milijonais. Ir, nu, kas tas milijonas, bet jie nerašo milijardai, jie rašo milijonais. Bet tūkstantis milijonų yra vienas milijardas. Milijardas jau skamba taip rimčiau skamba, išleido milijardą, ne milijono, milijardą. Gerai, kad dar ne trilijoną. Ir tūkstantis milijonų yra milijardas ir 2015 metais, va kokia suma buvo išleista, 424 milijonai. Tai apie pusę milijardo tik tai arba 1% nuo bendro vidaus produkto. Ir jau nuo 2015 kreivė ėjo į viršų. 16 metais 574 milijonai, 17 jau 723 milijonai. 2018 jau 894 milijonai, 2019 976 milijonai, beveik jau milijardas ir tai pirmą kartą 2 procentai nuo bendro vidaus produkto. Nors kas iš tikrųjų yra tas bendras vidaus produktas, va, bankas paskolino fiziniam asmeniu pinigų ir ta suma jau įrašoma į bendrą vidaus produktą. Tiesiog paprastam žmogui kasdieniniam gyvenime mažai kas ką vaidina tas bendras vidaus produktas. Tai yra ekonomistų skaičiai, tai skaičiais galima visai manipuliuoti ir paprastas žmogus tiesiog nesigilina, jis tiesiog mato kasdieninį gyvenimą ir matydamas kasdieninį gyvenimą, jis daro savo išvadas, o kasdieninis gyvenimas yra žiaurus Lietuvoje ir matyt, jis dar bus žiauresnis. Na ir pagaliau 2020 metai, aišku, konservai valdžioje, pirmą kartą ta suma peršoka milijardą ir jie čia rašo gudriai 1030 milijonų. 1030 milijonų yra milijardas ir 30 milijonų ir jau tas procentas viršė 2 procentus nuo bendro vidaus produkto 2,07. 22 metais suma pusantro karto padidėja, tampa jau daugiau kaip 50 procentų padidėja ir ginklams krašto apsaugai Lietuvos administratoriai skyrė 1648 milijonus, kas yra 1 milijardas 648 milijonai ir jau yra 2,45 procentai nuo bendro vidaus produkto. Ir su kiekvienais metais neprocentaliai tos sumos didėja, bet kartais ir faktiškai per 2 metus, vat buvo 2020 milijardas ir praėjo 2 metai, 3 metai praėjo jau 2023, jau iš milijardo tapo 2 milijardai, tiesiog iš milijardo krašto apsaugai skiriama 2 milijardai. Ir milijardas ten, milijardas šiandien, koks yra skirtumas, tiesiog žmonėms nieko nesako tie skaičiai.
Ar milijardą išleisim, ar 2 milijardus išleisim, ar 10 milijardų išleisim, ar 100 milijardų išleisim. Kiek pasakys amerikiečiai, tiek mes ir išleisim. Ir dėl ko aš kalbu apie tos skaičius, nes amerikiečiai jau ir pasakė. Ką mes turime? 2024 metai, 2 milijardų aišku neužtenka, suma šoka iki 2 milijardų, beveik 300 milijonų. Tai jau yra pirmą kartą Lietuvos istorijoje. Ginklams skiriama 3 procentai, daugiau kaip 3 procentai nuo bendro vidaus produkto. Ir kaip savo debatos Ignas Vėgėlė yra sakęs, pinigų yra ir bus. Tiesiog padarysim keletą auditų, kažkas ten gal vagė, bet pinigų yra kaip šieno. Ir 2024 metai ir aš įsitikinęs, kad 25-ais kreivė eis į viršų, ne procentais, o kartais 26-ais viskas eis į priekį, kol kažkokios tai gamtinės jėgos tą beprotybę sustabdys, nes Lietuvos žmonės neturi nei potencialo tam pasipriešinti, nei žino, kaip tai padaryti ir kas liūdniausia, patys nori to, kaip minėjau. Beveik milijonas balsavo už karo vanagus. Tai karo vanagai tą ir daro. Tiesiog ginkluojasi. Finansinis sektorius skolinasi, užstato žemės. Užstato visus aktyvus, ką dar turi savo balanse Lietuvos administratoriai. Kodėl aš kalbu apie tos skaičius, apie tas kreivės, nes aš tikrai žinau, kad nieko aš negaliu pakeisti apart to kalbėjimo ir kam iš viso dabar aš čia kalbu, kokia yra iš to nauda. Aš tik tai noriu, galima sakyti, parodyti vieną momentą, kaip anglosaksai, amerikiečiai trolina va tokius čiabujus kaip mes ir trolina ne Baideno administracija. Baidenas dar yra pusė velnio, jisai tiesiog neadekvatus žmonus, gal demencija serga ir nereikia iš jo juoktis. Visi mes anatvėje galime būti tokiais, ypatingai prie šitokio gyvenimo. Aišku, problema yra, kad Amerikos politinis establishmentas jį laiko ir matyt laiko dėl tam tikrų priežasčių. Čia aišku kita pokalbio tema, bet taip pat Lietuvos čia buvius trolina ir Trumpo aplinka. Va, dėl ko aš kalbėjau apie tos skaičius, nes noriu pacituoti, ką pasakė Trumpo aplinkai labai artimas žmogus ir Trumpui laimėjus rinkimus, matytas žmogus, jo pavardė yra Colby, Elbridge'as Colby. Tai yra Trumpui, jeigu Trumpas laimės rinkimus, jis matyt taps Trumpo administracijos gynybos sekretoriaus padėjėjas. Čia buvo jisai prie pirmosios administracijos, kada Trumpas prezidentavo. Ir jeigu Trumpas laimės rinkimus, matyti, jis susirinks savo seną komandą. Ir aš jums pasakysiu, ką pasakė tas Colby. Čia buvo ne tai, kad trolinimas, galbūt čia net ne trolinimas buvo, čia gal buvo paliepimas, signalas o tokiems bepročiams kaip Kasčiūnai, kaip Lietuvos konservams. Štai ką jis pasakė, čia Trumpo administracijos pareigūnas. Gynybos sekretoriaus padėjėjas, labai aukštos pareigos užėmė. Ką jis pasakė? Kalbėdamas apie tos 3 procentus, ką skiria dabar Lietuva, daugelis šalių Europos Sąjungoje neskiria net 2 procentų. Galbūt dabar situacija pasikeitė, bet anksčiau ir Vokietija neskirdavo net 2 procentų nuo bendro vidaus produkto. Ir tik tai taip vadinami Baltijos tigrai, aišku, kabutėse skiria tuos 2 procentus, o dabar jau skiria visus 3, o Lenkai gal ir 4 skiria, gal ir daugiau, kalbama apie 5. Tai 5 dar nieko. Štai ką pasakė tas Kolbė. Nemanau, kad čia įspūdinga, jog Lietuva skiria 3 procentus.
kad Estija skiria 3 procentus nuo bendro vidaus produkto gynybai. Dabar dėmesio, jų vietoje skirčiau 10 procentų, jeigu tikrai rimtai vertinčiau rusų grėsmę. Manau, kad europiečiai privalo suprasti, jog jiems reikia stiprinti savo ginkluotąsias pajėgas ir ko įmanoma skubiau. Čia ar trolinimas, ar paliepimas, čia jums spręsti, jeigu iš tikrųjų būtų reali rusų grėsmė, jis sako, reikia skirti daug daugiau negu 3 procentus. 10 procentų, o galbūt ir 20, o galbūt ir 30 procentų, o galbūt 50 procentų, pusę viso Lietuvos biudžeto reikia skirti ginklams. Tai jeigu 10 procentų, 3 procentai nuo BVP yra virš 2 milijardų, tai 10 procentų dauginamės iš 3, tai 2 kart 3 yra 6, ten daugiau virš 2 milijardų buvo. Tai 7 milijardus, 7-8 milijardus arba 7 tūkstančius milijonų, kaip patys šioje portale skaičiuoja. Ir liūdniausia yra tai, kad atėjus Trumpui, Trumpo administracija taip va, užtrolins čia buvus bananų šalies gyventojus ir tokie kaip Kasčiūnas, tokie kaip konservatoriai, jie puls vykdyti. Taip pat vykdytų ir Ignas Vėgėlė, jeigu jis būtų buvęs išrinktas, ir visi kiti karo vanagai. Taip pat noriu priminti, kad ir kartu su Vyčiu partijos programoje parašyta, yra jų programoje parašyta, kad NATO yra vienintelė garantija Lietuvos saugumui ir tai sukelia minčių ir atėjus X dienai, atėjus tai dienai, kada reikėtų iš tikro balsuoti taip, kaip nori Lietuvos adekvatų žmonės, kad neskirti tiek daug pinigų ginklavimuose, visas tas lėšas mesti į sveikatą, į sveikatos apsaugą, į švietimą. Visi tie personažai, visi tie partiniai, visi tie politiniai oportunistai matyt kilnotų rankutės taip kaip reikia, nes truputį paspaustų jos ir jie dėl bendro ramumo, dėl bendro tos atmosferos, tos politinės tiesiog kilnotų rankutės. Kas gali duoti garantiją, 100% garantiją, kad jie balsuotų kitaip? Aš tokios garantijos tikrai negaliu duoti, nes visus tos politinius klonus, personažus stebiu ilgą laiką ir tikrai galima drąsiai sakyti, kad jie neturi tos politinės valios, politinės drąsos ir net noro, kad būtų kitaip. Tiesiog jie yra konformistai ir iš žmoniškosios pusės galima juos suprasti, kam pūsti prieš vėją. Tai va, tokios mano mintis šiandien. Nedaug dėvė bus išrinktas Trumpas, visi svaigsta, kad va, išrinks Trumpą ir karas Ukrainoje sustos ar kažkaip baigsis ir slavai nebežudys slavų. Vienintelis variantas, kad pasikeistų kažkas geopolitinė situacija, Rusija turi laimėti šiame konflikte išeiti laimėtoje ir tada jį diktos savo sąlygas. Jeigu Rusija pralaimės, kas tai yra neįmanoma, tada mums mažai nepasirodys, kada globalistai perims visą pasaulio kontrolę. Ir šį video įrašą norėčiau užbaigti Fursovo citatą, kuris yra pasakęs, Rusija yra paskutinė kliūtis globalistams į pasaulinę valdžią. Jūs galite sutikti su tom, galite nesutikti, jis tai pasakė. Tai yra tikrai puikus Rusijos akademikas. Ir aš tai minčiai tikrai pritariu. Rusija yra paskutinė kliūtis globalistams į pasaulinę valdžią. Aišku, Rusijoje yra korupcija, toje pačioje Rusijos gynybos ministerijoje yra korupcija,
Bet teikia vilčių tai, kad gynybos ministras pakeistas, dabar mes turime Belousovą, jis daro ten valymus, vyksta suėmimai ir tikėkime, kad viskas eis į gerąją pusę, o kas mums daugiau belieka tik tikėti ir kad kažkokios aukštesnės jėgos įneš kažkokį tai pasikeitimą į tos mūsų gyvenimus. O Lietuvoje nieko gero nesišviečia, Seimo rinkimai iš vis nieko nepakeis, tiesiog kol kas liūna, taip pasakyti, Lietuva yra didelė, didelė juoda skylė. Tai tiek tada 10 kartų, ačiū, kad klausėte, saugokit save ir tada iki kitų kartų.